Gerumas pagrobė blogybių naštą ir jūs išvysit Žemaičių kraštą. Miško, ežero švaikas, man į tėviškę jau laikas, juodberį žirgą balnosiu ir į dainamą parjosiu. Dzūkiškas raudas giedosiu, Žemaitiją mėlavosiu, kad jau Mario žūsta, joje purvas plūsta. O lietuvį tu sustok, Mario šventas tu vaduok, bočelių dainas dainuok. Ne man pasaulis skyrė dainą, tik būti pranašas skausmingijos. Negandos plūsta, veržys artyn. Kaip sustabdyt, ką kviesti į talką gerumo paprasto žmogaus ir su skausmu į dvikovą išėjo minties pašauktas Jotvingius Dainavos. Taigi pirms kuospas, dabar masiška pritarti tas motriškas. Dabar, žinai, man, kada buvo 13 metų, tai aš Baranauskų pirmiausia susipažinau su juo, sako. Tai ir pasirinkau vieno eilėraštį, reiškia pats. Aha. Girios kalneliai, sveikina mus, rinkitės drąsuoliai, ištikimus draugus. Dabar vienas tas kameras, tai aš niek nemėgau ir nemėgstu, supranti. Tai, kad aš išeistau nors pirmoros, nesusraugsis kaip sūro pensis, supranti. O dabar padarysiu mane susraugsis vatus, aukštai čia, supranti, iš tą vieną žiūrėk, kad jie kokie karščiai turi pagavį. Aukštai čia tai nesuvalkai. Aha, parašy, tau šitų pavadysiu filosofiją, aha. Iš nebūties, iš motinos širdies. Aš atėjau pasveikinti tave žydrą žemę. Ir šiandien numest skurdų aprėdą, dviem kojom atsistot ant žemės rutulį, rankas ištiesti, praplėst piršom pirštus, akim aprėpt galaktikos erdves, skausmingą dabartį matau, į ateitį žvelgiu, akim tyriom, mokslo tvirtovėje buvau, ten mintį viltį, tiesą suradau, tu gamtą daugiau, į dvasinės gelmes prasiskerbiau per skausmą, tyla priglausdavo mane, bet žemės motinos, aš išmylėtas, mintims pakildavau virš debesų. Užtenka jau aukų skriaudų, jau aukuras prisotintas aukų. Tai šiandien noriu grumtis su raudonu Marsu, dorybės kelią tiest. Bet nežinau, ar praeitis padės man, padės. Ir Dievas tai regės, jei grumtis su raudonu Marsu, tai savo širdį, o Lietuvą imu, ant 10 pirštų tau nešiu, bet aš prašysiu, Dieve tu padėk, tėvynę be skriaudų regėk, jis patikės ir man padės, ir į svajotą žemę palydės. Tautos karaliai raudoną Marsą nušluos, paleis audronašai laisvę, taikos balandis įskleis sparnus, apreps visos žemės vaikus ir rekviem žmogus giedos. O šį nebūtį išeisiu, į žemę grįšiu, kad kiti ateitų, dorybę į amžinybę skleistų. Vienas mano senai parašytas eilėraštis, aš kažkaip keistai, Dievas mane visur globoja, visur suteikė man dvasios sielų jėgų ir prieš jį protestuoju. Aš noriu pasakyti, kad suprastų mano charakterį. Aha. Jei Dievas man palieptų, priimtų laimę žyvai, statyk ant pjedestalo, te skleidėsi aplink šviesa tiesa, dorybė, aš pasakysiu, ne, nereikia, juk širdį aš turiu, tą gležnų gumulį alsuojantį gyvybės, nutiltų juk širdis, jei kas atimtų mintį, viltį, kovą, būt nykuma, būt tuštuma, nei įkvėpimo, nei kovos, o ką gyvenimas man dovanos, prabiltų juk širdis, aš palieku, niekingas padarė žydros planetos. Jei tu žmogus esi, per dvasinės kančias laimę pats rasi.
Matai, kaip? Ką tu čia kopos? Ir ant tų kopų gimė patys. Ant to kalno aš visus jie subėgoju nuo 50 stracų metų išmaišau kiekvienų kelmų. Prie Baltijos kranto ir melsvo dangaus. Norėčiau patirti gelbę žmogus. Pakilti į aukštybės, su žodžiu šventu, bet savo tėvynę skausme vien regiu. Norėčiau aš rožių vainiką nupinti ir visų didvyrių kapus apdabinti. Skausmo išlietas, Marijos kančių. Žmogui tai reikia duonos šventos, rankų švelnumo, dvasios gelmių, kilti į aukštybės Dievo sparnų. Atkartoti, vat apie didelį kopitą susijungusi stalaba prašysi. Jam komonė, nėra gražesnis žmonė. Ar išeis kažkans? Nu, pabandom. Kas ten dabar? Gerai, kart su jaunim pabandom. Jozi, žmonė, nėra gražesnis žmonė. Mona žydras atkelas, ir geltonas kaselas.